Lošėjo kūrėjai pristato. Sargiai laiptelis. Kai ką, pašoksim? Fitimyti su juo, užmygo po to, ir kada jis mėgojo, jinai jam galvą. Žats. Igno Jonino filmas. Tai palauk, tai kaip čia išėjo. Dabar kiekvieną bovą pradės rodom galvas kapą. Nematoma. Kad jeigu tu pats už save nepakovosi, joks dievas tau nepadės. Va, čia teisybė. Gyvenime reik kovoti. Bet kaip reik kovoti? Kinuose nuo rugsėjo 20-os.